Dabar tikrai įdomi akistata tarp Klaipėdos Neptūno ir Šiaulių komandos, kurios neturi senų sąskaitų. Ne bet kuriuo atveju šį kartą tai jau šviesmintas klaida. Tikrai kol kas pradžia sunkoka galbūt. O Butkevičius! Trečias jo rezultatas perdavimas Butkevičiui. Įsibėgėjusi Neptūno puolimą Trentas Pleistadas. Nugarą į krepšį prieš Trentą Pleistadą, jo verpstė yra Simas Morėjus. Butkevičius įsibėgėja ir Arnas Butkevičius iš viršaus dar kartą. 2, Butkevičius 2. Kaip lengvai Maikas Skotas atsidūrė po varžovų krepšių ir ta zoninė gynyba atrodo tikrai pasiteisino. Pleistadas! Buvo savaitės epizodas. Bet štai paskui gynyboje Pleistadas vėl man suteikė peno. Atlieka perdavimą, Beideris gauna bloką. Bet Zavackas. Mažeika. Dar vienas perdavimas Trentui Pleistadui, šis dabar dešinė ranka. Mažeikos greitas atsakymas ir taškai iš po krepšio. Ar turi tai padaryti ir atitinkamų stiliumi. Mološčiakas gražiai dabar prasibrauna po krepšių jis. Krepšinio lygos ne apie žaidimą. Bet svajonės būna išsipildo. Galbūt tam turi įtakos ir tai, kad Neptūnas jau žaidžia vienu frontu ir gali tiesiog daugiau pasiruošti. Leonavičius. Na žinoma, Leonavičius buvo traumuotas, bet čia ne tik tam. Ir Grantas dabar leido Šiauliai nuo pat pirmųjų minučių taškus rinkti Neptūnui. Toks įspūdis, kad, sakykime, neblogas rungtynės sužaidė tokios netgi geriausias savo sezono rungtynės. Nušlavė tiesiog Klaipėdos Neptūnas Šiaulius trečiajame ketvirtfinalyje. Įspūdingas Dainiaus Adomaičio auklėtinių pasirodymas.